Labas vakaras, sveiki atvykę į pajūrį Klaipėdos miestą. Šiandieną 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje susitinka Klaipėdos Neptūnas Aquaservis ir Kretingos krepšininkai. Toks jis piekus prieš Žiliu. Dovanėlė ir čia Greišmontas iš viršaus. Matutis. Treidys iš tolimo nuotolio. Trypova. Žilius visiškai laisvas. Plikys vėluoja. Yra patys nerezultatyviausi lygoje. Žiūrint į kitą statistiką, dažniau klyp. Dabar jis stumdosi su Daukščiu nuo lentos, 2 plus 1. Jis atakai skirtas laikas, Viskontas pašokdina mažai. Tada užsižaidžia su kamuliu. Mintotas Mockus sunkus. Žilius. Veiksmas arčiau krep. Perda į mažylį, žaidimas 2 prieš 2. Preibys po krepšiu. Po linijos tarp žaidimo tuščios abi komandos. Čia proga sužaisti greitai. Matas. Jis klaidos ribą žaidžia Kretinga. Žiūrius sprendžia reikalus. Tai trečioji komandinė. Šiame ketvirtyje Neptūnui Aquaservis. Mockus. Žiūrius kaip iškišo kamuolį dabar. Ir su likščiuo epizodu baigėsi trečiasis rungtynių kelinys, Leščiauskas ir pats krepšininkas. Čia piekus po krepšiu, 2 taškai lipa iš balos sausi, kretingiškiai. Proga priartėti yra 3. Leščiauskas. Metimas iš tolimo nuotolio, 3. Žilius. Tas Mockus iš tolimo nuotolio. Kovoja Neptūnas Aquaservis. Gražus, bet tavęs su toje pačioje salėje jau nebemėgsta žmonės. Matutis, 3. Matas Vaitkus. Leščiauskas ilgai nedvejoja, atakuoja iš kapo ir Paidas Viskontas. Mičelas mušo kamuolį grindis ir galo komandai žaidžia Kretingos komandos legionierius. Vaitkus, kokį sudėtis. Leščiauskas, 3 taškai. Jūs linksis jaunieji vilniečiai bei Kretinga. Cidarevičius, dar 71, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.